Gilų Media pristato. Marijos Alseikaitės Gimbutienės Senoji Europa. Eglė Žalčių karalienė vienas tokių svarbiausių epų arba dokumentų, kalbančių, mum pasakojančių kaip tikras epas apie tokią dingusią civilizaciją, dingusią epochą. Šitie siužetai pasiekia mus iš akmens amžiaus, turintys nepaprastą paslaptį. Ta paslaptį mokslininkam reikia bandyti rekonstruoti. Kuo unikali visų mums daugmaž žinomų stebuklinių, pasakų atžvilgių yra Eglė Žalčių karalienė, tuo, kad čia simpatija yra žvėries, tai yra žalčio pusėje. Patriarchališkas mitas, labai stiprus mitas, labai mes galim jo didžiuotis, kad mes jį turim. Viskas susiveda į pačią didžiausią vertybę apskritai žmogui, žmonijai. Tai yra gyvybė. Eglė Žalčių karalienė turi tiesioginį ryšį su epais. Galime juos vadinti epais tiesiog. Ne visi epai turi būti herojiniai epai. Nors mes daugumo jų žinom kaip ir herojinius epus. Bet jeigu mes pasižiūrėsime į tuos epus, tarkim, kad ir į Homero, Iliadą, Odisėją, ten pamatysim labai daug mitologinių elementų. Ir tie viduramžių herojiniai epai, kai kurie turi labai daug mitinių elementų. Pavyzdžiui, anglų tas Beowulfas, kuris visiškai net ne Anglijoje buvo sukurtas, bet ten veikia Slibinas Babaisa, kuris reiškia kovoja su herojum, herojus jį nugali. Paskui pasirodo jo motina, Grendelio motina atsiranda čia. Apskritai įdomus, reiškia, tas dar gilesnis sluoksnis išlenda už savo sūnų keršyt. Ir vėl ten vyksta kovos ir mirtis ir taip toliau. Nibelung giesmėj veikia irgi, žinom, Slibinas ar drakonas, čia turbūt neturi didelės reikšmės, kaip mes jį pavadinsim. Tas toks chtoninis Babaisa. Ir Odisėjoje keliauja Odisėjas grįždamas namo, nuolat papuola į kokias tai salas, kur ten akmens amžiaus dar epochos kažkokie milžinai arba burtininkės, kurios gali paversti ten į kiaules, į dar ką nors jo karius. Žodžiu, ta riba tarp istorinio ir mitinio pasakojimo dar labai yra slidi. Tie perėjimai įvairūs labai įmanomi. Ir kada randam tų mitinių nuorodų, tai tiesiog randam taką į tas civilizacijas, apie kurias mes turim labai nedidelį supratimą, tik tai galim spręsti, daryti, rekonstruoti kažkokias tai schemas, bandydami suprasti, kokia tai buvo epocha. O Eglė Žalčių karalienė tai yra vienas tokių svarbiausių, turbūt, sakyčiau, epų arba dokumentų, kalbančių, mum pasakojančių kaip tikras epas apie tokią dingusią civilizaciją, dingusią epochą, kurios elementų nedaugam pavyko išsaugoti, ypač savo tautosakoje. Kai kurios mes turim tik tai archeologinės iškasenas tų civilizacijų, kurios gali būti siejamos su iki indoeuropietiškąja kultūra.
tokia laikyta Kretos mino kultūra. Čia turim tokią statulėlę iš tų laikų. O Eglė Žalčių karalienė taip jau susiklosti irgi kažkokiu likimo pirštu, kad tai yra pati pirmoji pasaka užrašyta. Užrašyta tuo tautosakos rinkimo pirmojo bumo laikotarpiu, kada jis atsirito į Lietuvą XIX amžiaus pirmoji pusėje. Ta pasaka pirmą kartą buvo paskelbta tokiam almanache Biruta. Buvo vienkartiniai leidiniai, nes po 31 metų sukilimo spauda dar nebuvo visiškai uždrausta lotiniškais rašmenimis, bet buvo uždrausta periodinė spauda. Tuo tarpu, pavyzdžiui, Latviai ir Estai pradėjo leisti periodinius leidinius XIX amžiaus pirmoje pusėje ir pas juos jau ta kultūrinė bendruomenė, nacionalinė, įsivaizduojamoji bendruomenė, kaip ją yra pavadinęs taikliai Benediktas Andersenas, reiškia, kūrėsi įsivaizduojamoji bendruomenė, pagrindinis beveik jo idėjoje pagrindinė sąlyga susikurti tokiai kultūriniai bendruomeniai, tai yra periodinė spauda. Mūsų Aušra irgi tą patį patvirtina, bet štai mūsų Aušra pasirodė nelegaliai, tik tai XIX amžiaus pabaigoje, tuo tarpu, kur nebuvo uždrausta, jį pasirodė žymiai anksčiau. Taigi, netgi Lenkai negalėjo leisti periodinių leidinių čia Lietuvoje, nežinau kaip Lenkijoje ten buvo. Todėl leido tokius vienkartinius almanachus. Tai tokiam almanache ten buvo tautosakos irgi paskelbiama nuolat, kas surandama. Tai ta tiesiog vadinosi lietuviška pasaka, be pavadinimo, bet ten yra grynai Eglės Žalčių karalienės siužetas ir yra netgi eiliuoti intarpai, tos formulės, užkalbėjimo, medžiais pavertimo. Visa pasaka užrašyta lenkiškai, bet tie intarpai lietuviškai. Taip kaip Lenkas, reiškia, sugebėjo ten užrašyti lietuviškai. Pateikė, kad jau čia būtų ta autentika kuo didesnė. Tai čia tos pasakos yra pradžia, apie ją sužino kultūrinis pasaulis. Kraševskis tuoj tą pasaką pereilioja į poemą, parašo gražią poemą. Ji paskelbta 1847 rodos metais. Almanache tokiam jo kūrybos Litva vadinasi. Paskui tą pasaką mes toliau matom Baranausko Anykščių šilelėje epizodas, o Karolina Praniauskaitė tais pačiais metais kaip ir Baranauskas, kur jie publikuoja kalendoriuje Zenono Ivinskio, publikuoja vertimą Kraševskio lietuviškai Eglės Žalčių karalienės, Karolinos Praniauskaitės, kai tais laikais tie vertimai buvo tokie gana laisvi, tai nebuvo jokia nuodėmė, kūrybiškai labai verčia, labai gražiai sueiliuoja, puikus kūrinys, žodžiu. Ir ta pasaka taip susiklosto, kad ji tampa pačia tokia populiariausia ir įdomiausia ir jau XIX amžiaus pabaigoje Aleksandras Fromas Gužutis, toks keistuolis litvomanas dvarininkas, rašo dramas ir parašo istoriją ir mitologiją, labai domisi lietuvių istorija ir mitologija. Parašo dramą Eglė Žalčių karalienė, taip ir vadinasi. Nors nebuvo jokio teatro, neaišku, kada tas dramas kas statys, vėliau jas pradėjo statyti Klojimo teatrai, bet jis dar anksčiau jas rašė. Ir tą progą galima parodyti. Leonardo Sauko gyvenimo projektas buvo surinkti visas įmanomas Eglės Žalčių karalienės versijas ir užrašyti į vieną knygą. Jis tą dalyką darė visą gyvenimą, rinko ne tik lietuviškus variantus, bet ir registravo lenkiškus, baltarusiškus, latviškus, kur tik tai galėjo surasti. Jis susirašinėjo su mokslininkais iš kitų šalių, klausdamas ir prašydamas paieškoti, ir jam siuntė. Žodžiu, surinko
3 tomus netgi tų kūrinių tautosakinių ir 1/4 tomą, štai čia aš irgi rankose turiu, mokslininkam taip pat įdomiausias, pats vertingiausias, jame sudėta tos pasakos mokslinės interpretacijos, kurias rašė ir lietuvių autoriai, pradedant, sakykime, Jonu Baliu, baigiant Beresnevičium. Taip pat parašytos porą net disertacijų buvo iš Eglės Žalčių karalienės ir kitų autorių, kitų mokslininkų iš kitų šalių, kurios domėjosi štai tą pasaką, arba tuo mitu, galima sakyti, arba tuo epu, sudėta į šitą 4 tomą mokslinė visa panorama. Ir mes tuoj vienas kitam pradėjom jau simpatiją su Leonardu Sauko, jis ir aš tokia idėją turėjau ir jis mane palaikė ir paskatinau surinkti grožinės interpretacijas, grožiniuose kūriniuose. Taigi prie tų 4 tomų atsirado dar 2 tomai, 5 ir 6. Ir čia yra sudėta, mes labiausiai turbūt žinom Salomėjos Nėries versiją, pačią iš tikrųjų genialiausią versiją tos pasakos, patį gražiausią grožinį kūrinį. Mykolaičio Putino yra labai puikiai poema, kuri vadinasi Žilvinas ir Eglė. Mažai kas ją galbūt žino, bet labai geras, stiprus kūrinys, sakyčiau. Po Salomėjos Nėries toks antras vertas labai dėmesio. Na ir visi kiti, čia taip pat sudėta yra ir latvių, kurie yra parašę irgi 4 net poemas autoriai, ir lenkų, ir irgi kur tik tai įmanoma buvo rasti. Taigi čia sudėta į 5-6 tome. Turbūt jau mes galim susidaryti įspūdį ir patys gerai žinom, kad Eglė Žalčių karalienė, tas siužetas kiekvienam lietuviui yra žinomas irgi. Tai yra irgi mūsų tautinis pasididžiavimas, irgi epas, nesutampantis su to herojiniu epu, bet dar vienas epas, taigi mes galim sakyti, kad mes 2 epus turim, labai svarbius ir nežinia, kuris svarbesnis, turbūt svarbesnis yra Eglės Žalčių karalienės epas, nes jis kalba apie visos Europos priešistoriją. Ir iš tikrųjų nukelia mus į tokią gilę senovę, kad daug mokslininkų net bijo žengti į tą spėliojimų ir versijų erdvę, nes iš tikrųjų tai nėra lengva argumentuoti, pagrįsti. Tačiau visi mokslininkai, mitologai sutiks su tuo, jog tyrinėjant civilizacijas, mitologiją, dievų panteonus, neišvengiamai pastebėtas dar XIX amžiuje buvo toks dalykas, jog kuo archaiškesnė civilizacija, tuo ten yra daugiau moterų dievų, moteriškos lyties dievų. Jeigu graikų, romėnų tik tai deivių jau yra mažuma ir jos nėra svarbiausios Dzeusas, tai einant iš Šumerų, tarkim, jau ten iškyla moteriškos dievybės, kurios valdo svarbiausią dalyką – gyvybę ir mirtį. Na ir iš tikrųjų žalčiai, gyvatės, mūsų pats tas žodis rodo tas ryšį su gyvenimu, gyvata, gyvenimas ir gyvata visiškai sutampantys žodžiai. Tiesiog simboliškai tautosaka, kas labai yra įdomu ir kas iš tikrųjų neįtikėtina, tas archaiškasis toks sluoksnis, pasakojamoji tradicija, sakytinė tradicija, pasirodo yra išlaikiusi nepaprastai archaiškus siužetus. Ir net nelabai aišku, kodėl juos išlaiko, dėl to, kad jie yra
jau nesuvokiami jų logika, jų funkcija, bet jie išlaikomi kaip grožiniai elementai, kaip turintys nepaprastą paslaptį. Na, tą paslaptį mokslininkam reikia bandyti rekonstruoti. Na, pasakose visiškai mus nestebina žmogaus ir gyvūno sąjunga, betarpiškas jų buvimas šalia. Ir reikia pasakyti, kad pasakos, kuriuose ypač veikia ragana, toks nepaaiškinamas irgi mitinis personažas, ne visos Europos, vakarų Europos šalių folklorės praktiškai beveik jo nėra išlikę, čia daugiau rytų Europos šalyse labai stiprus, rodantis nepaprastą moters galią. Na, bet ta moters galia, jeigu mes patyrinėkim, tarkim, netgi graikų mitus, pavyzdžiui, Argonautų žygis, kur ten Jasonas ir kiti atlieka tokį tarytum didvyrišką žygį parveždami aukso vilną, tai pasigilinę į tą siužetą pastebėsim, kad jeigu ne Medėja, burtininkė Medėja, kuri pamilsta Jasoną, tik tai patarimų, burtų dėka, užmigdydama drakoną, kuris saugo tą aukso vilną, padeda atlikti šitą žygdarbį, na, o Medėja čia kaip ir pamirštama paskui, tarytum čia yra tų argonautų žygdarbis. Taigi tokių elementų yra labai daug, netgi dar išlikę pas graikus. Medėja tai yra Kirchės, pas kurią Odisėjas saloje pragyvena irgi 5 metų, burtininkės Kirchės dukterėčia. Na, ten viskas yra susiję graikų mitose įdomiai. Taigi tos deivės veikia, na ir visos tos deivės mums rodo, kalba apie kokią tai civilizaciją ir tą paslaptingą žmogaus ir gyvūno ryšį. Ir tos pasakos pasiekia, šitie siužetai pasiekia mus iš esmės iš akmens amžiaus. Iš akmens amžiaus laikų. Tas akmens amžius, kuris mums atrodo labai tolimas ir nieko mes su juo bendro jau neturim, tai buvo pats ilgiausias laikotarpis žmogaus kaip homo sapiens istorijoje. Ir neabejotinai ten buvo daug atsiradę siužetų, mitų, ritualų, nes be jų visuomenės negalėdavo gyventi, tai yra tiesiog tokia savaiminė, jų atsiradimas savaiminis ir kultūrinė tokia veikla savaiminė. Na, taigi iš ten jie atkeliauja ir rodo, kad, žmogaus psichologija iš tikrųjų netaip smarkiai keitėsi, netaip smarkiai pakito ir pasakose mes skaitydami tą matom žmogaus ir žvėries, sakykim, betarpišką kontaktą. Na, tai rodo, kad žmonės, akmens amžiaus žmonės gyveno gamtoj, laukiniai gamtoj, ir jie tyrinėjo, stebėjo žvėris. Na ir vėlgi dabar jau, kodėl tie žvėris tokie svarbus pasakose ir mituose iš esmės. Na, pavyzdžiui, Egipto, mes pasižiūrim į statulas, tai ten dievai su žvėrių galvom dar išlikę. Tokį pusiau žvėrius, pusiau tas yra pereinamasis laikotarpis, kuris mums ką sako? Jis mums sako, kad pirmieji dievai buvo įsivaizduojami kaip žvėris. Tai buvo žvėris. Na, kada žmogaus vėlgi yra žmogus, pats atsiradimas jo, tos tokios sąmonės kaip žmogaus, kuris pradėjo stebėti pasaulį,
nubudimas irgi yra didelė mįslė iš tikrųjų. Kitą kartą atrodo, kad tas žmogus tarytum iš Marso nukritęs buvo į Žemę. Ir tas žmogus tam tikrą prasme buvo bejėgis, o visi žvėrys turėjo geresnės savybės už žmogų. Ten erelis geresnės akis turėjo. Vilkas geriau medžiojo. Lapė vėl. Žmogus stebėdamas žvėris mokinosi kaip gyventi. Ir žvėris buvo mokytojai. Tai buvo gyvybės savotiškos. Kiekvienas savo funkcijos, bet jie buvo žmogų pranašesni. Tai va tas pirmasis panteonas iš esmės buvo žvėrių panteonas. Po to mes pasakose matom tą virsmą, kada žmogus pergudrauja mešką, pergudrauja liūtą ir visus kitus. Kada žmogus pradeda įveikti ir numitinti tą galią, bet ji gana ilgai išlieka tarkim viduramžiais. Pasižiūrėkim, kokie skydai yra. Skyduose pavaizduoti kažkokie žvėrys. Tai yra tie mūsų protėviai, tie mūsų senieji dievai, kurie persikelia ir suteikia genčiai, tarytum kylančiai iš kažkokio toteminio žvėries savo šaknis, savo stiprybę, savo magiškas galias, taip tikėta. Arba netgi jau visai, taip vadinamais, naujaisiais laikais, kai buvo plaukiama žemių naujų atradimų laikais, tai laivų priekyje būdavo moters galva, kada plaukdavo į nežinomas laivagalyje, nežinomas žemes, kad moteriška susitikti su, kodėl Amazonė upė vadinasi, Amazonės džiunglės. Todėl, kad bijota moterų labiausiai, moterų civilizacijos, tikėtasi ten sutikti. Ir prieš pastatyti reikdavo irgi savo laive tokį padrasinimą, ar kad kontaktas kažkoks įvyktų. Tas tikėjimas, aš noriu pasakyti, kaip jis ilgai išliko, kaip reliktas dar maitino. Ir mes vėlgi grįždami, tarkim, prie senovės Egipto, ką aš čia kalbėjau, apie tuos pusiau žmonės, pusiau dievus, visur matom tą ryšį. Ir santuoka su kažkokiu tai gyvūnu pasakose įprastas kaip ir dalykas, ar ne, stebuklinėse. Kodėl tas gyvūnas čia yra? Dažniausiai tas gyvūnas jau stengiasi pavirsti žmogumi, jis tik tai yra užkeiktas, piktos burtininkės reikėtų minti, ir laikinas, sudegina ten sparnus ar kailį anksčiau laiko, ir įvyksta didelė nelaimė, klaida, kodėl tu tai padarei, man buvo likę tik 3 dienos ir būčiau virtęs žmogumi ne tik naktį ar ne tik dieną, bet visam laikam. Turim mes transformaciją tokią, vėlgi žmogaus žvėries tą perėjimo momentą. Ir ko unikali visų mums daugmaž žinomų stebuklinių, sakykime, pasakų atžvilgių yra Eglė Žalčių karalienė, tuo, kad čia simpatija yra žvėries, tai yra žalčio pusėje. Tai beveik niekur jau nesutinkamas dalykas. Netgi Eglė Žalčių karalienės variantuose, kurios užrašinėjo ir rinkos auką, niekur kitur be lietuvių nėra tos simpatijos žalčiui. Kad jis yra nugalimas, reiškia pagrobęs dukrą, vieną iš dukrų, nugalimas ar tai brolių, ar tai rusų pasakoje, pavyzdžiui, yra motina, kad sukapoja, nukerta kirvių galvą, reiškia žalčiui. Džiaugsmas išvaduoja, reiškia, nes kokia tau gėda, tu reiškia, kam pasakyti baisu, kad
tavo vaikai, kaip vat, ir Latvių pasakose, tavo vaikai, kažkokie su žvynais ir taip toliau. O štai čia mes matom lietuvių pasakoje ir netgi grožinėse interpretacijose to virsmo nėra. Tas virsmas, ta simpatija išlieka Eglės sąjungos su Žalčiu pusėje. Ir čia yra šitos pasakos didžioji paslaptis, didžioji archaika, didžioji mįslė, kuri mums sufleruoja, kad šita pasaka yra raktas į civilizacijų, apie kurias mes neturim daugiau didesnių duomenų, tik tai fragmentus, raktas rekonstruoti senuosius siužetus. Dar kalbėdamas apie akmens amžių, norėčiau atkreipti dėmesį, kad mes nesam taip iš tikrųjų labai toli nuo jo nužengę, ta prasme, kad mes naudojamės akmens amžiaus žmonių darbo vaisiais. Jie pažino žvėris labai puikiai. Pasižiūrėję į vilką, jie galėdavo suprasti, ar jis alkanas, ar jis puls, ar jis eina tik tai kažkur atsigert ir nereikėjo bijoti. Mes matom pasakose, kalbą supranta žvėrių. Žmonės kalbasi su žvėrimis, jie iš tikrųjų suprasdavo, juos skaitydavo. Taigi prijaukintino žvėris, mums akmens amžiui prijaukino žvėris ir mes gyvūnus, mes dabar maitinamės ir turim tai, ką padarė akmens amžiaus žmonės. Valgom vištas, kiaušinius ir taip toliau. Tai čia buvo jų atradimas. Tas pats su vaisiais, daržovėm. Ten prasidėjo ir rinkimas riešutų ir taip toliau, kas yra valgoma, kas nevalgoma, jie ištyrė. Ką galima pasodinti, ką galima išauginti. Tai yra didžiulis darbas, stebėjimas ilgas, kad užaugint duoną ir taip toliau. Sumalt. Mes vėlgi turim visą savo maistą iš akmens amžiaus laikų. Pagaliau vaistai, visi receptai iš žolių, o žmonės vėlgi čia žiūrėjo žvėris, kaip gydosi. Žvėris ir dabar lapės, vilkas, jeigu jam žaizda ar jeigu jam liga, jis ėja kramto žoles. Iš kur jis žino, kokias žoles reikia kramtyti? Jis pats save gydo. Tai yra instinktai. Ir žmonės pradėjo sekti ir pradėjo, irgi gydytis. Visi vaistai, visos vaistažolės ateina pas mus iš akmens amžiaus. Taigi taip, kad mes esam visiškai šalia to amžiaus, nesam kažkur ta mūsų civilizacija, tai ką mes pastatom, sukonstruojam, tai vėlgi yra jau kita giesmė, kitos epochos, jau ne akmens amžiaus, o amžiaus, kuris bandė paneigti ir iš esmės paneigė ir iš esmės ištrynė tą civilizaciją. Na ir čia mes galim paliesti ir Marijos Gimbutienės koncepciją indoeuropiečių invazijos į senąją Europos kultūrą. Ta koncepcija čia įvairiai interpretuota, kritikuota, bet niekas nepasiūlė iki šiol geresnės koncepcijos iš tikrųjų. Indoeuropiečiai užėmė Europą, jų pranašumas buvo tai, kad jie buvo prisijaukinę arklį, jau tai buvo nepaprasta jėga didelė. Turbūt ratas žinojo, kas tai yra. Na, pagaliau atsinešė jau dominuojančią savo panteoną vyrišką, kurį uždėjo ant šitos senosios kultūros. Tos senosios kultūros sunaikinta praktiškai buvo visa ta dvasinė kultūra, kalbos, tos autochtonų kalbos, kaip ir Gimbutienės versijoje yra, galėjo daryti įtaką indoeuropiečių kalboms, kurios čia įsivyravo. Įtaka ne tik tai, sakykime, kažkokia
ten leksikos ar gal sintaksės lygmenyje, bet pačiam mąstyme, pačiam procese evoliucijos. Vienur tos indoeuropiečių kalbos vystėsi žymiai sparčiau, kitur, kaip lietuviai štai išsaugojo nepaprastai archaišką, nors ir indoeuropiečių kalbą, bet sustabdė tą procesą ir jis mažai keitėsi. Ir štai mes turim savo kalbą indoeuropiečių, bet labai archaiško pavidalo. Kiek yra išlikę, koks indėlis, čia tik tai spėliot galim, mįslė yra, kaip žinome, baskų kalba, kuri nėra indoeuropiečių. Tikriausiai yra senosios Europos, manoma, išlikęs labai mažytė salelė tos kalbos labai savitos. Ir ta civilizacija, kaip Gimbutienė spėja, taiki civilizacija, nekaringa. Žmonėm iš tikrųjų vieni kitus žudyti, čia reikia dar sugalvoti, nes žvėrys paprastai, nebent patinai, poravimosi metu dėl patelės konkuruoja, bet nebūtinai žudo vienas kitą. Taigi, šitą civilizaciją, apie kurios dvasinius gebėjimus mes vėlgi galim tik spėti iš pasakų, pavyzdžiui, kodėl ragana skraido. Kažkokios įvaldytos gal buvo kinetiniai gebėjimai, kurių vėliau žmonėje neteko. Visokie psichologiniai dalykai, kodėl eina pas raganą ir Eglė Žalčių karalienė, kada jai užduoda 3 darbus, Žaltys jį eina pas raganą pasiklaus, ką jai daryti. Visą laiką yra tos žinios kažkokios ypatingos, slaptos, kurias žino kaip taisyklė žiniai moterys žiniai. Ką žmonija buvo įvaldžiusi ir ką galbūt prarado, mes nelabai jau gal sužinosime, galim tik spėlioti. Dabar prie paties šito siužeto, kodėl Žaltys ir kodėl Žaltys kaip gyvybė, kodėl jis toks svarbus šitoje pasakoje, tai mano paties versija ir supratimas yra tas, kad toj civilizacijoje, kada, sakykime, kurią rekonstruoja Gimbutienė, moteriškų dievybių civilizacija, moteriškos prioritetą, kada turėjo taikioj. Svarbiausias buvo žmogus ir svarbiausia paslaptis buvo gyvybės atsiradimas. Tai yra mįslė, kodėl moteris staiga pradeda lauktis kūdikio, kodėl vyrai negimdo, o moteris gimdo, arba iš kur moteris atsineša vaiką, viešai tikriausiai negimdydavo, tai būdavo kažkokios, reik manyti, moterų uždaros šventyklos, iš kurios jos grįždavo su kūdikiu. Tas kūdikis tai buvo antgamtiškas dalykas, iš kur jis atsiranda. Susieti tai su seksu, iš tikrųjų, kas mums dabar visiškai atrodo suprantama ir aišku, tai nebuvo taip lengva suprast. Ir aš spėčiau, kad buvo toks laikotarpis ir galbūt visa civilizacija, kada moteris, turėdamos šitą gyvybės paslaptį, iš tikrųjų buvo garbinamos kaip deivės, galinčios duoti gyvybę, naują gyvybę, naują stebuklą. Nes kiekvienas žmogus yra stebuklas, kiekvienas žmogus yra didžiulė vertybė su dvasiniam savybėm, tokiom, kurių anksčiau niekas kitas neturėjo ir taip toliau. Ir pagaliau žmogaus tęstinumo pagrindas. Ir visiškai nekeista, kad moterys galėjo būti tokia civilizacija, kada jos buvo sprendžiama, galią turėjo. Tikriausiai ir vyram buvo, ir vyriškų dievybių buvo,
bet jos nebuvo galbūt tiek svarbios, kiek moteriškos. Taigi Eglė Žalčių karalienė pagal mane yra apie tai, jog šitas moterų mitas žlunga. Jog vyrai išaiškina, kas yra vaikų tėvas. Taip, tai aš manau, kad Eglė Žalčių karalienė tai yra pasaka apie lūžį, apie moteriškos paslapties išaiškinimą. Tai yra gyvybės paslapties, gyvybės atsiradimo. Paslaptį išduoda dukra, Drebulė, verčiama pasakyti, kas yra jos tėvas, kaip iššaukti. Na, po šitą formulę, po šito norų sužinoti, kas yra tėvas, slypi, ką jį išduoda. Ta paslaptį, kurią žino tik moteris. Na, ten yra sūnus dar 3, kurie neišduoda. Taip? Bet vyrai negali tos paslapties žinoti. Jie jos neišduoda, nes jie jos nežino. Ir aš manyčiau, kad čia yra vėlesnė versija sugalvota, kad ąžuolas tai čia stiprus, atlaikė kankinimus, beržas stiprus atlaikė. Na, čia tie vardai sutampa, o Drebulė neatlaikė. Bet iš tikrųjų, ko gero, jie nežinojo tos paslapties, jos negalėjo išduoti. Ją galėjo išduoti dukra. O ką dukra pasako? Po vandeniu žaltys yra žmogus. Vadinasi, tėvas yra žmogus, o ne žvėris. Nes, kaip jau aš sakiau, tie dievai buvo dievai buvo žvėrys. Taigi moterys, kurios nežinia iš kur atsineždavo kūdikį, santykiaudavo ar gaudavo iš dievų, tai yra iš žvėrių tą gyvybę. Šiuo atveju santuoka su žalčiu, su gyvate, jos iš ten paimdavo tą gyvybę, ne va tai. O štai pasaka šitą parodo tą lūžį ir mes matom, kas įvyksta, kodėl Eglė savo vaikus prakeikia, paverčia juos medžiais. Ta tragedija čia ne vienos šeimos tragedija, čia visos tarytum civilizacijos, visos moterų, kartos ar moterų viso šito fenomeno, kuo laikėsi, kuo buvo pagrįsta jų paslaptis, žlunga. Ir moterys simboliškai viskas pasakoja ilgainiui išdirbta į tą simbolišką drebulę. Kad tu amžiais drebėsi dabar. Tai reiškia, kad tau prasideda vyrų epocha, ateina. Šitoj pasakoju pasaulis yra dvimatis. Tai yra požemio ir žemės matmuo. Nėra dangaus matmens kol kas. Bet kada vyrai užkapoja ten, sakykime, dalgiais žaltį, jie jau sukurs savo karingą dievą, kuris per amžius kovos su požemiu, slibinais, drakonais ir per visas mes, pasižiūrėkim kiekvienoje bažnyčioje, kur šventas Jurgis nukauna drakoną. Ir daugybį paveikslų mes pamatysim prie drakono mergelę, pririštą dažnai virve. Tai tas ryšys čia dar yra išlikęs, irgi labai įdomus momentas. Jis vis dėlto išlieka, kad ta sąjunga, čia drakoną nugali tą slibiną kaip kažkokį blogį, jau yra pamirštama, ką jis iš tikro, kad tai yra tėvas, gyvybės davėjas. Tai yra pamirštama, jis yra paverstas blogio simboliu. Krikščionybė kovoja su kažkokiu tai neapibrėžtu blogiu, o iš tikrųjų tai su tuo pirmapradžiu tėvų kovoja. Na, vėliau vėlgi
tarkim, tokia monoteistinė sena, viena seniausių religijų, kaip judaizmas, tai tą drakoną arba slibiną jau vertė žmogumi ir gausi toks pusiau žmogus, pusiau žvėris velnias, su kanopom, su uodega. Na ir Biblijoje mes žinom tą Adomo ir Ievos mitą, kuris irgi turi tiesioginį ryšį ir su Egle Žalčių karalienė. Žaltys sugundo, žaltys paduoda Eglei obuolį, tarytum gyvybės paslaptį. Taip, žmonės tampa žinantys, kaip dievai ten pasakyta, kaip dievai ten netgi toks įdomus dalykas, kaip gali būti dievai, nes turi būti tik vienas dievas. Ten tokių dar irgi netyčia rudimentų yra likę, kad buvo kažkada politeizmas, ne tik monoteizmas. Ir jie sužino, kągi jie sužino, kaip vaikus pasidaryti. Taip, va išduoda tą gyvybės paslaptį ir Dievas štai užsirūstina, išvaro juos iš rojaus. Ir tas jo užsirūstinimas yra jo pralaimėjimas. Kam? Jis pralaimi žalčiui. Arba kai kur velniui, ten velnias sugundo Ievą. Taigi tas siužetas mes matom Eglės Žalčių karalienės visokiais kitokiais pavydalais, jis daug kur yra transformuotas, sunkiai atpažįstamas. Aš esu skaitęs tokį pranešimą, lygindamas šitą Biblijos epizodą su Eglės Žalčių karalienės, šito pasaką. Daug kas buvo savotiškai šokiruoti ir sakė, kaip čia galit skirtingiausius dalykus, Bibliją ir tautosakinį kūrinį lyginti. Šitas siužetas išlieka transformuotas dėl to, kad norime perrašyti atmintį, perrašyti mitus senuosius, kad jau neliktų tos žvėrių, reiškia, kaip dievų reikšmės ir funkcijos neliktų, moterų reikšmės ir funkcijos neliktų. Reiškia, jau Dzeusas, jau graikų, sukuria ateina iš savo galvos, sukuria. Jam reikia kažkaip pagimdyti. Jis nori, reiškia, įrodyti, kad jis irgi žmogų Dievas sutveria. Įsivaizduojat, sutveria ten iš molio, iš kažko. Bet, logiškai, tai visiška nesąmonė. Mes žinom, kad žmogaus pagaliau tas tvėrimo mitas, visi, kas man labai nepatinka, mitologijos vadovėliai ir mitologai prasideda savo paskaitas nuo tvėrimo pasaulio, tvėrimo mitų. Ne, tai šitie mitai yra patys seniausi ir taip toliau. Bet tai visiškai nėra taip. Seniausi yra gyvybės mitai. Vėlgi, tais akmens amžiaus laikais, kada žmonės gyveno gamtoje, tarp medžių, žvaigždžių, upių, nieko nebuvo sutverto. Ir dabar nei vienas vaikas mažas, jeigu jam kažko neįkalsi, gal man nepaklaus, kas sutvėrė šitą beržą. Arba kas šitą mišką sutvėrė. Kada mes jau gyvenam civilizuotam pasaulyje, važinėja mašinos, tikrai sutverti dalykai. Bet gamtoj, kad paklaustų vaikas, kas čia sutvėrė, turbūt ir dabar neįmanoma. Tuo labiau tais laikais. Tas tvėrimo konceptas pats niekad negalėjo atsirasti senam mąstyme, archaiškam mąstyme. Gyvybė iš kiaušinio išsirita. Vėl ten pagimdo, iš kito kūno išeina. Bet jokių būdų nesutveria. O čia noras, kaip vyrui duoti dominavimą šitoj srity. Niekaip. Tik tais tokiu mechaniniu būdu. Sutveriant žmogų, sulipdant ten, įpučiant gyvybę. Dirbtinį žmogų padaro. Ir tai yra jo kūrinys. Tai čia toks Eglė Žalčių karalienė yra patriarchališkas mitas, labai stiprus mitas, labai mes galim juo didžiuotis, kad mes jį turim ir mes galim jį rekonstruoti. Jis praktiškai
yra parašytas. Aš manau, kad jį taip reiktų suprasti, nes viskas susiveda į pačią didžiausią vertybę apskritai žmogui, žmonijai. Tai yra gyvybė. Tai yra gyvybė, tai yra žmogus. Nieko nėra, nieko vertingiau. Ir visi filmai, kuriuo čia nuotykiniai filmai, ieško kažkokio žiedo. Ten Gralio taurės ieško žiedo, kurį pas drakoną ten paslėptas. Tas žiedas iš tikrųjų vėlgi čia yra perrašymas, tai yra gyvybės paslaptis tiesiog. Tai yra pati gyvybės ištaka, nes nieko nėra vertingesnio už gyvybę, tik tai jos gali būti simbolis. Ten žiedas, deimantas, kas tik nori. Mes pripratom prie šitos tokios kultūros ir mums to užtenka kaip ir, bet jeigu mes eisim per šitos mitus, tai prieisim prie šitokios paslapties, prie paslapties, kuri pagimdė tam tikrus mitus ir dėl kurios vyko kova visais amžiais, visais tūkstantmečiais.